Sveiki, mano ištikimiausi ir naujausi sekėjai. Labai džiugu, kad gausėja gretos. Visų pirma, pradėjo jungtis ir moterys. Tai labai yra šaunu. Ačiū Jums už tai ir nenustokite tai daryti. Reise prabavau 9 paras. Tai yra daug, tikrai. Bet patikėkite, laukti tikrai buvo verta. Kadangi Jūsų laukia trilogija. Jūsų laukia trilogija. Prifilmavau daug įvairios medžiagos. Manau, kad net išrankiausiam žiūrovui kažkas tikrai tiks ir patiks. Aš tikrai stengiausi, gal galimybės kažkokios ir ne visiškai atspindi tą darbą, bet patikėkit, aš stengiausi. Aš stengiausi patenkinti visų jūsų norus, kadangi aibė buvo komentarų. Taip, kad visko po truputį, po truputį, po truputį. Pakeliausim visur. Kaip jau ir minėjau, visa tai truko 9 paras. Ką tik parsiradau, esu po reiso, dar netgi nemėgęs ir skubu jų montuoti video, kadangi jūs to verti. Dar kartą pakartosiu. Jūs to verti. Nes taip sparčiai gausėja gretos, kad man trūksta žodžių, brangieji. Aš be galo esu laimingas, kad galiu jums kažką duoti. Galiu jums kažką duoti už dyką. Štai, kur yra rezultatas visas. Labai jums ačiū ir netempę gumos, galbūt pradėkime nuo pirmos dalies. Taip, kad video kelsiu kas antra para. Jeigu trilogija, vadinasi per 6 dienas, galbūt netgi ir greičiau, bus viskas sukelta. Smagaus, nuotaikingo. Ir gero jums žiūrėjimo. Aš jūs myliu. Ate. Važiuoju Vilnių pasikraut ir mūsų lauks kelionė į Prancūziją. Na, pirmą važiuojam, pasikeisim padangas. Ačiū jums labai už prenumeratas. Nu, tiesiog trūksta žodžių, kaip sparčiai didėja mūsų gretos. Ir ką norėčiau pasakyti, labai daug įvairių komentarų, prašymų sulaukiau, tai taip, kad šiuo reisu tikriausiai stengsiuosi daug ką patenkinti, ar ne, iš tokių, sakykim, prašymų. Ar... Tai va, brangiai, rodau atsitentavimą, atsitentavęs aš jau, dabar reikia man, iš vidaus reikia man įsivaryti va šitus daiktus, tas lentas įsiimti. Ir čia tas va pomtrakas, ar ne, reikia taip pat įstumti, kad tilptų krovinys. O čia mes turim tokius diržus, ar ne? Yra diržai. Reiškiasi, čia va sagtys. Ir bandom tvirtinti, kad tiesiog prisitvirtintų krovinys, tvirtai laikytųsi, ar ne? Tempimą darysim su diržais. Na, o čia mes turim galinį lifto pultą, su kuriuo nusileisime ant žemės ir šitą liftelį mažytį nuleisime. Taigi, spaudžiame apatinę ir leidžiamės. Opa. Tai turim čia tokią dėžutę, nevaikišką, ir bandysime dabar ją pakelt.
Taip, užtvirtina stabdžius. Pajudėjo truputį. Mes ją gal ties viduriu, ar ne, ir statom. Tai tada svoris pasiskirstys. Palaukit, gal tik tai, jeigu išeina ją apsukt, kad mes galėtumėm kilstelt. Ne, kad ratukus užlenkt, kad ant dugno neįsturėt. Ai, tu ją pasukt, nors nebūtina. Galim į vieną šoną. Ne, bet tik būtų gerai ratukus. Matot, aš vis tiek dar diržais ją temsiu. Jis skersuojas ją, ne, biškai. Bet ją ties per patį vidurį dedam. Na va, vienas atvertytas dėžutė. O sakykit, dokumentai pas jūs šiuo kartu, ne? Nes praeitą kartą čia, kai vežiau į Bremeną, tai važiavau į kitą vietą pasimt dokumentų. Viskas, kur ko? Ką, laikykitės, vyrukai? Kylam? Šiaip tai geriausia buvo imti iš pločio. Ai, pasiimti šoną. Tai dabar žinai, kad apsisuk ir suliptų, čia padėjęs išvažiuok. O mes, nu, visi kartu rankom atsuksim ją ir viskas. Gebėm ir išlygėm. Nes jeigu būtų vienodas svoris, tai žinot, kad... Nes man, nu, padangas labai tada išėda. Tai balansų reikia, taip ir. Jo, ir dabar kita irgi taip pat kaip yra. Imt per plotį ir viskas. Taip šitas tai yra būtė. Na va, vienu žodžiu pakrovėm. Dabar aš tik tai čia susitvarkau iki galo. Labai faini žmonės, faini vyrukai. Su nuotaika viską. Žiūrės irgi, prisijungs prie mūsų šeimos. Na, šito liftero, štai ir čia yra pultas, ar ne? Va, čia knopkės nusispaudė ir užsidaro. O! Tai ką, užtentuojam. Ir mūsų reikaliukas pasikrovimo bus kaip ir baigtas. Viskas po pakrovimo. Sėdžiu mašinoj. Viskas užtentuota. Judom į Dzūkiją. Namučio! Nu, aš tikiuosi, kad ten tikrai. Tie, kas norėjo pamatyti pakrovimą, tai čia superinis variantas. Tikrai liks patenkinti žmonės. Tie, kurie norėjo pamatyti. Ar ne? Na, pas mūsų sostiniai kamšteliai tai irgi šiaip tokie. Nevaikiški. Aišku, aš dabar čia važiuoju dasninga. Važiuoju tom, galima sakyti, po darbo valandą mane piko. Nu, tai biškį užtruks, kol parvažiuosiu. Tikrai. Nieko, šiandien išvažiuoti nereikia. Įsimiegosiu. Niekada aš neverkiu. Mes parriedėjom į Alytų. Pirksim 100 plytų. Gerai, viskas. Aisim ilsėtis. Reikia gerai įsimiegot. Prieš kelionę, aišku. Ir susitiksim rytoj. Didelis ačiū už jūsų aktyvumą. Kiekvieną kartą tą sakysiu, nes taip jaučiasi.
taip jaučiasi, kad kažkas jūs domina, kažkas kažko ieškot, kažko norit. Ir aš šiuo reisu pasistengsiu. Lekiam apsipirkt, ne? Da čia biškį pasitaupė tuščios taros priduot. Pilsiu langų skystį. 4 litrai kažkurį bakelį telpa. Va, juokau daugiau negalima. Nes praeitą kartą jau užšalo mano, ne kaip grįždinėjau ten. Lomžoj. Tai va, tai dabar šefas atvežė gero, minus 25 laipsniam. Tai vienu žodžiu, būtinai visiems vairuotojams irgi rekomenduoju, kas dar ten turit 15 laipsnių ar kiek minusinės temperatūros tą langų skystį, tai įsipurškit ir vienu žodžiu įsipilkit 25, gal geriau nejuokaukit, nes čia praneša šaltas naktis, tai vienu žodžiu prisižiūrėkit mašiniukus, ne? Gerai tada, iki. Na ką, mano mėla šeiminėlė, sėdžiu jau pasiruošęs važiavimui, vienu žodžiu važiuosim 2500 km nuo Dzūkijos sostinės. Važiuosim į Tulūzo miestą, į Prancūziją. Nuvažiavus 200 km nuo Varšuvos, aišku, link Vokietijos. Tai truputį pradeda keistis oras. Šiaip visus 200 km buvo geras, nei rūko sausa, o dabar pradeda snieguriuot. Po truputį kažkoks tai rūkas darosi, formuojasi. Ir nežinau, po taip iš lėto, sakykime, prastėja oro sąlygos. Na, visiškai subliuško tas oras. Vienu žodžiu, pradėjo snigt, šlapiu tokiu drebė vienu. Kelia šlapės, jaučiasi biškį slidumą. Pas rytas. Na ką, po gero poilsio reikalinga gera kava, ne?
visi reikalai. Greita, kokybiška ir skanu. Gersim kavą. Ir jums skanios kavos. Visada uždengiu, palaikau, kad pritrauktų. Skanesnė man kava būna. Turiu blogą įprotį. Kada atsikeliu iš pomiegų, nevalgau. Važiuoju prie lengvų. Sustosiu ir ramiai sau. Įsipilsiu. Na štai, po visų reikalų. Galim judėti pirmin. Blemba langų skystis eina tai juodai. Nu va, druskutė barsto. Net į langus duoda. Čia blemba, kuo keliau į Vokietiją, tuo didesnė žiema. Ten buvo pradžioj mažiau sniego. Dabar čia jau žiūrau normaliai prisnigta. Viskas, darau pauzę. Darau pauzę, bet va, iškilo klausimas. Noriu sriubos ir neturiu bliūdelio. Pamiršau namie bliūdelį. Taip nebūna, kad kažko nepamirštum į reisą. Vis tiek kažkokia smulkmena ar kas lieka. Tai dabar ką? Darysiu į puodelį sriubą. Nu, čia kaip tos tirpstančios, tai žinot, nieko, gerai bus. Išgersiu kaip kavą, bet noriu ir kavos. Aš turiu zapasų į va visada, puodelį. Tai taip, kad biškį perkasiu, stipriai valgyti nenoriu, noriu sribos. Skrandis kažko, reikalauja aukų. Tai va, pasidarysiu, sivirsiu vandenuko, pasidarysiu sribos ir kavos. Padarysiu atstoju, kem 5 minutės ir judėsiu toliau. Jaučiu, kad į tą puodelį nebus per daug 2 pakelių, nes... Bus kaip košė. Nu, košė irgi skanu, bet noriu sribos. Vienu žodžiu užpilsim. Taigi, sveikučiai. Na va, neužilgo žadu pajudėt link Prancūzijos. Čia dabar tokiam parkinge. Nemažai valandų praleidau. Nežinau, čia gal... Apie 14 valandų prastovėjau, bet šiaip nieko gero, dėl to ir nefilmavau tą stovėjimo laiką. Tai va, pailsėjau gerai, net šonų skaudo iš tikrųjų, nugulėjimo. Va, nu, bandysim važiuot link įsikrovimo. Čia ne per toliausia jau Prancūzijos siena. Tai vienu žodžiu, šiaip jau vailauką dar. Truputį pereit. Čia toks parkingėlis. Čia šilta. Visą dieną beveik pralijo. Dabar nustojo lyt. Gerai, nes per lietų man nelabai taip ir patinka važiuoti. Tai ką, judėsim? Dar va, naktinis važiavimas laukia, tai sakau, kavos išgersiu prieš važiuojant. Nors miegas tikriausiai neims, nes jau persimiegojau. Gerai, iki susitiksim Prancūzijos teritorijoje. Ate. Na, jau keletas kilometrų važiuojam Prancūzijos valstybei. Ir beje, ką, nežinau, gal reikia pasveikyti prancūzus tikriausiai. Pasaulio futbolo čempionate jie nugalėjo Lenkiją, o lenkam tikriausiai užuojauta. Kaip ir vokiečiam. Na, atvažiavom prie mokamų postų. Oh,
kažkas ten tolumoj. Dabar į pakalnę leidžiamės, atrodo kaip debesis, kaip dangus. Nu jo, vaizdelis, tai nežinau kaip čia matysis per tą kamerą, bet realiai žiūrint, tai nuostabus grožis. Na, jeigu čia nepripjoviau niekur nieko, tai atvykom tada.